Labas, ar jau matei šią Instagramo funkciją? O tai yra vadinama repost funkcija. Ir kaip ši funkcija gali būti naudinga mums? Po bet kuriuo viešu įrašu ar reels apačioje pamatysi dvi rodiklės kvadrate. Bakstelk repost funkciją, įrašyk trumpą mintį ir išsaugok. Įrašas pasirodo sekėjų sraute feede ir nugula į tavo profilio skiltį reposts. Jei persigalvoji dėl persidalinimo, bakstelk dar kartą repost ant to paties įrašo. Nematai repost mygtuko kitų įrašuose, dažniausios priežastys, kad įrašas neviešas arba autorius išjungia leidimą juo dalintis. Neleisti kitiems repostinti tavo turinio gali ir tu. Keliauk į profilio nustatymus, spausk Sharing and Reuse ir išjunk funkciją Repost on Post and Reels. O kaipgi šią naudingą funkciją gali pasinaudoti tu? Persidalink UGC turinį, jei tokį turinį turi su savo produktu. Pasidalink kliento nuotrauką su tavo produktu, jei tokią radai. Persidalink partnerių naujienomis, bendra akcija ar kolaboracija. Persidalink naudingais patarimais iš nišos ir pridėk savo komentarą. Anonsuok mugių, parodų, dirbtuvių įrašus, kuriuose dalyvausi ir tu. Persidalink influencerių paminėjimu, kai apie tave parašo ar parodo. Išsisaugok šį video ir išbandyk repost funkciją jau dabar.